Internetas ateityje taps dar platesnė rinka nusikaltimams. Todėl reikia siekti, kad būtent internetas taptų veiksminga pagalbos priemonė tiriant prekybos žmonėmis nusikaltimus. Tuo įsitikinę tarptautinės konferencijos seime dalyviai susirinkę paminėti ES kovos su prekyba žmonėmis dieną. Konferencija taip ir pavadinta tiriant prekybos žmonėmis ir interneto sąsajas kibernetinė erdvė prevencijai, neverbavimui. Renginio dalyvių sveikindama Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė atkreipė dėmesį, kad kyla grėsmė plisti naujoms prekybos žmonėmis formoms, pavyzdžiui, registruojant fiktyves vedybas, kai parduodami emigravusių tėvų vaikai ir vaikai iš globos namų, kai parduodami žmonės elgetauti. Todėl esą labai svarbu, kad teisinė atsakomybė už prekybą žmonėmis skirtingose valstybėse būtų vienodai griežta. Pastaruoju metu labai pastebima tendencija būtent nepilnamečių vaikų išvežimas darbui, bet tas darbas yra vagiliavimas. Iš esmės naudoti ne tik, kad jie kaip vergai naudojami, bet iš kitos pusės juos verčia atlikti neteisėtus veiksmus, vogti daiktus, techniką ir panašiai, kurie paskui realizuojami dažnai ir Lietuvoje. Ir šiuo atveju mūsų teisėsaugos institucijos, šiuo atveju galiu pasakyti, kad tiek rugsėjo mėnesį, tiek spalio mėnesį, rugsėjo mėnesį buvo gerai pravesta operacija, kur ir mūsų policija, ir mūsų bendradarbiavimai su tarptautiniais partneriais. Tiek spalio mėnesį buvo sulaikytos kelios grupės, dvi grupės, kurios organizavo būtent neteisėta žmonių išnaudojimą, prekybą žmonėmis. Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininkas pažymi, kad prekybos žmonėmis problemų sprendimas yra prioritetinis daugelio pasaulio valstybių, pripažįstančių teisinę viršenybę ir save laikančių teisinėmis valstybėmis uždavinys. Esą efektyviai kovoti su prekybos žmonėmis nepavyks, jei neužtikrinsime glaudaus bendradarbiavimo tiek Europos Sąjungoje, tiek už jos ribų. Tiek tarptautinėse teisės aktuose, tiek Europos Sąjungos ir nacionalinėse, šiuo atveju Lietuvos, jau teisės aktų lygyje yra, na, jų pakankamai. Iš kitos pusės visada valstybė eina iš paskos. Nusikalstamumas eina priekį, organizuoja ir matom, kad šiandien tema vienai būtent iš interneto panaudojimo arba skaitmeninių technologijų panaudojimo būtent kovai su prieš prekybą žmonėmis, bet šiuo atveju nusikaltėliai vėl tą patį, tas pačias skaitmeninės technologijas naudoja tiek verbavimui, tiek apgavimui, tiek tų žmonių išvežimui vergovę. BBC naujienų portalo duomenimis Didžiojoje Britanijoje nuo 2011 metų 300% išaugo aukų skaičius iš Albanijos, apie 170% iš Lietuvos, bei 150% iš Lenkijos. Dažniausiai nusikaltėlių pinkles patekusiems žmonėms yra siūloma nemokama kelionė į Didžiąją Britaniją, darbas ir apgyvendinimas. Kartais žmonės pavergiami pasitelkiant vadinamosius skolos raštus, kuriuos esą reikia padengti. Tad kovoti su vis dar pasitaikančiomis vergijos formomis Didžiosios Britanijos politikai planuoja priimdami įstatymus, kurie įtvirtintų laisvės atėmimo iki gyvos galvos bausmę už sunkiausius nusikaltimus susijusius su prekyba žmonėmis. Europos komisijos koordinatorė kovai su prekyba žmonėmis Mirja Vasiliadu atkreipia dėmesį. Prekybos žmonėmis nusikaltimas yra labai prisitaikęs prie interneto. Pirmiausia, internetas gali suteikti galimybę pasiekti didelį kiekį aukų. Jis išplečia šio nusikaltimo veiklas per labai trumpą laiką ir kur kas platesnių mastų. Interneto problema ta, kad šioje erdvėje viskas labai greitai kinta, nusikaltėliai veikia itin greitai. Jie sėdėdami namuose gali pasiekti milijonus žmonių. Tai yra pigu ir paprasta, o apsaugoti nuo to labai sudėtinga. Todėl turime išmokti, kaip teisingai naudotis internetu, kad apsisaugotume patys ir apsaugotume savo vaikus. Juk kai jie naršo internete, yra daugybė progų suklupti ir tapti aukomis. Pagrindinį pranešimą skaičiusi profesorė Donna Hughes iš Jungtinių valstijų nurodo. Labiausiai dėl prekybos žmonėmis vis dėlto nukenčia moterys ir mergaitės. Jos sudaro per 70% visų aukų. Iki šiol populiariausia tarp nusikaltelių lieka sekso vergovė. Skaičiuojama, kad iš viso prekybos žmonėmis aukų gali būti mažiausiai 20 milijonų,
nors tikslių duomenų nėra. Mes turime pripažinti, kad yra per mažai prevencinių priemonių, taip pat per mažai sulaikoma nusikaltėlių, o tai galėtų sustabdyti prekiautojus, šiandien nejaučiančius didelės rizikos prekiauti žmonėmis. Renginyje, kurį organizavo Vidaus reikalų ministerija, bendradarbiaudama su Seimo teisės ir teisėtvarkos komitetu ir Europos komisija, dalyvavo Europos parlamento ir komisijos Europos Sąjungos valstybių Baltijos jūros regiono, tarptautinių organizacijų, taip pat mokslo, verslo ir pilietinės visuomenės atstovai.